Jei esame Kristaus pasiekėjai, turime ne tik lūpomis išpažinti, jog jis yra viešpats. Jo viešpatystė turi liūdyti ir mūsų gyvenimas. Jėzus Kristus yra viešpats, bet ar jis yra jūsų gyvenimo viešpats? Ar jūsų elgesys rodo, kad pripažįstate Jėzų Kristų savo gyvenimo viešpačiu ir šeimininku? Ar jūsų atsidavimas, klausnumas ir bičiulystė liudija, kad jūsų gyvenimas sukasi tik apie jo asmenį? Ar jūsų veiksmai, požiūriai, elgesys su aplinkiniais, persmelkti atsidavimu Jėzui Kristui? Apaštalas Paulius rašo. Ne vienas iš mūsų negyvena sau, ne vienas sau nemiršta. Ar gyvename, viešpačiui gyvename, ar mirštame, viešpačiui mirštame. Juk Kristus numirė ir atgyjo, idant būtų ir gyvųjų, ir mirusiųjų viešpats. Tai kaipgi tu smerki savo brolį, arba kodėl niekini savo brolį? Juk visi turėsime stoti prieš Dievo teismą. Kaip aš gyvas, sako viešpats, prieš mane suklups kiekvienas kelis ir visų lūpos šlovins Dievą. Taigi, kiekvienas iš mūsų duos apyskaitą už save. Jėzus Kristus yra viešpats nepriklausomai nuo to, ar pripažįstame, jog jis toks yra ar ne. Daugelis žmonių jį vadina viešpačiu, tačiau jų gyvenimas liudija priešingai. Galbūt kas nors nori paklausti, ką reiškia žodis viešpats. Jis reiškia, kad viešpats yra suverenus. Jis viską valdo ir viskam vadovauja. Kiekvienas ne tik tikintis, bet ir netikintis žmogus yra valdomas viešpatės Jėzaus Kristaus. Tačiau ne kiekvienas pripažįsta, kad Kristus yra jo gyvenimo viešpats. Nors žmonės ir sako, kad Jėzus nėra jų gyvenimo viešpats ir jam nepasiduoda bei nepaklūsta. Tačiau dėl to Jėzus nepaliauja būti viešpačiu. Tie, kurie neigia Jėzaus viešpatystę, prieš jį maištauja. Šiame pasaulyje Jėzus valdo bet kokią valdžią, šeimą, bažnyčią ir visuomenę. Nė vienas visuomenės segmentas, nė vienas asmuo negyvena už Jėzaus viešpatystės ribų. Skirtumas tik toks, kad vieni gyvendami Jėzaus Kristaus viešpatystėje pripažįsta, jog jis yra viešpats ir paklūsta jo valdžiai, o kiti neigia jo viešpatystę, maištauja prieš jį, kariauja su jo bažnyčia ir Dievo karalyste. Tačiau Jėzus vis tiek išlieka viešpats. Taigi neklausiu, ar Jėzus Kristus yra viešpats, bet ar jis yra jūsų gyvenimo viešpats. Jei pripažįstate Jėzų esant savo gyvenimo viešpačiu, derėtų pažvelgti, ar apie tai liūdija jūsų gyvensena. Kaip aš gyvas, sako viešpats, prieš mane suklups kiekvienas kelis ir visų lūpo šlovins Dievą. Kiekvienas gyvenimo aspektas turėtų būti pavaldus Jėzui. Nes jame sukurta visa, kas yra danguje ir žemėje, kas regima ir neregima, ar sostai, ar viešpatystės, ar kunigaikštystės, ar valdžius. Visas sukurta per jį ir jam, ir jis yra pirma visų daiktų ir visa jo laikosi. Jis yra kūno bažnyčios galva. Jis pradžia, mirusiųjų pirmagimis, kad visame kame turėtų pirmenybę. Tad ar nekvaila neigti Dievą ir prieš jį maištauti? Galbūt turite savo planų ir juose nėra vietos Dievui, Kristui ir bažnyčiai. Kitaip tariant, galbūt pats savo esate Dievas. Galite teisintis, jog nesate stabmeldys. Deja, yra priešingai, nes tik trejybė, kurią sudaro Dievas Tėvas, Dievas Sūnus ir Dievas
Šventoji dvasia yra tikrasis Dievas. Juk vieną dieną, kaip sako apaštalas Paulius, visi atsistosime prieš Kristų ir jam duosime apyskaitą už save. Tad argi nekvaila atstumti ir maištauti prieš tą, prieš kurį vieną dieną visi turėsime atsistoti. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą kilniausią iš visų vardų, kad Jėzaus vardui priklauptų kiekvienas kelis danguje, žemėje ir po žemę, ir kiekvienos lūpos išpažintų, Jėzus Kristus yra Viešpats. Jėzus Kristus nėra filosofas, mokytojas ar keliaujantis pamokslininkas. Jėzus Kristus yra visavaldis visko, kas yra danguje ir žemėje, Viešpats, šeimininkas ir valdovas. Jam viskas paklūsta. Tačiau daugelis žmonių šito nežino ir gyvena maištaudami prieš jį. Neigti Jėzaus Kristaus viešpatystę reiškia maištauti prieš jį. Tai galima daryti labai subtiliai. Pavyzdžiui, daugelis teigia, jog Jėzus Kristus yra jų gyvenimo viešpats. Tik po šio žodelio jie pateikia ilgą sąrašą dalykų, kuriuos pasilieka savo nuožiūrai. Jei esame Kristaus pasiekėjai, derėtų ne tik lūpomis išpažinti Jėzų Kristų esant gyvenimo viešpačių, bet tai liūdyti ir savo gyvenimu. Jėzaus viešpatystė turi būti regima. Jis mus išgelbėjo ne tik tam, kad nepatektume į pragarą, bet ir dėl to, kad būtų pašlovintas mūsų gyvenime. Vienintelis būdas tai padaryti – leisti jam viešpatauti kiekviename mūsų gyvenimo aspekte. Kodėl netikintis žmonės, stebėdami bažnyčią, abejoja krikščionybę? Matyt, taip yra dėl to, kad mumise mato tai, kas prieštarauja Jėzaus Kristaus, kurį išpažįstame esant savo gyvenimo viešpačių esybei. Apaštalas Paulius rašo. Juk Kristus numirė ir atgijo, įdant būtų ir gyvųjų, ir mirusiųjų viešpas. Kai priimame Jėzų Kristų kaip savo gelbėtoje, tampame jo pasiekėjais. Apaštalai dažniausiai jį kreipdavosi sakydami viešpatie. Taip jie jį kreipdavosi puldami jam po kojų, susitikę ar užduodami klausimus. Jie visu savo gyvenimu liudijo, jog jis yra viešpas. Ar jūsų gyvensena, elgesys bei veiksmai liudija, jog Jėzus Kristus yra jūsų gyvenimo viešpas? O galbūt jūs tik atliekate religinės apeigas ir iš tiesų Jėzus visai nėra jūsų viešpas? Ką liudija jūsų gyvenimo būdas? Kai kuriuose religijose teigiama, jog pasaulis yra amžinos gėrio ir blogio kovos mūšio laukas. Iš to išplaukia išvada, kad dvi priešingos jėgos yra lygios ir neaišku, kuo šis mūšis baigsis. Tačiau krikščioniškas požiūris kitoks. Biblijoje parašyta, kad Jėzus jau laimėjo karą. Mums tik telieka pripažinti jį karalių karaliumi ir viešpačių viešpačių, ir vieną dieną visi prieš jį priklaups. Taigi nereikia spėlioti, kas tame mūšyje nugalės. Žodis viešpats reiškia valdantį jį kito gyvenimą dėl jo gerovės ir naudos. Tai labai tiksliai apibūdina Jėzų Kristų. Kalbėdami apie Jėzų Kristų kaip viešpatį, omenyje turime tai, jog jis yra visavaldis. Tai reiškia, kad visi žmonės yra Jėzaus Kristaus viešpatystėje. Be abejo, ne visi gyvena taip, lyg jis būtų viešpas, tačiau dėl to Jėzus Kristus nesiliauja būti viešpačiu. Kai Jėzus Kristus yra mūsų gyvenimo viešpats, mes nedelsdami paklūstame šventosios dvasios raginimui ir dėl to nesiginčijame. Jėzus Kristus yra mūsų gyvenimo viešpats tuo met, kai vykdome Dievo valią net ir tada, kai jos iki galo nesuprantame.
negalime jo nei paskubinti, nei sulėtinti. Dievas nieko nedaro, kol neteina jo numatytas laikas. Jėzus Kristus yra mūsų gyvenimo viešpats tuomet, kai jį pripažįstame esant mūsų gyvenimo šaltiniu ir iškilus poreikiui kreipiamės į jį. Dievas žino mūsų reikmes ir pats amžiams įsipareigojo jas visas patenkinti. Jis mūsų poreikius gali patenkinti per konkrečius asmenis ar aplinkybės. Ar pripažįstate, kad Jėzus Kristus yra jūsų gyvenimo šaltinis? Ar tikite, kad jis gali patenkinti visas jūsų reikmes? Jėzus Kristus yra mūsų gyvenimo viešpats tuomet, kai jam priklauso nuosavybės teisė į mus ir mūsų turtą. Kitaip tariant, jis yra mūsų savininkas. Kai viešpas yra mūsų gyvenimo ir visko, ką turime savininkas, jam priklauso mūsų kūnas. Dėl to nederėtų jo žaloti ar naudoti netinkamai. Jei pripažįstame, kad Jėzui priklauso ir mūsų laikas, savo gyvenimą investuojame išmintingai ir jo neikvojame niekams. Jei pripažįstame, kad viešpačiui priklauso mūsų gebėjimai, talentai ir dovanos, juos būtinai panaudosime Dievo karalystės labui. Tad jei atidėsite į šalį savo puikybę, pasiduosite Dievui ir pripažinsite, kad jums reikia jo sūnaus Jėzaus Kristaus mirusio ant kryžiaus ir išpirkusio jūsų nuodėmis, ir jei priimsite jį kaip savo gyvenimo viešpatį, jūsų gyvenimas pasikeis. O visą tai galite padaryti nedelsdami, tuo jau pat. Paprašykite nuodėmio atleidimo ir pasakykite, jog tikite tuo, kad Jėzus Kristus mirė už jūs. Pripažinkite jį savo gyvenimo viešpačiu. Norėčiau paklausti. Ar galite nurodyti tuos dalykus, kurie varžosi su Jėzaus Kristaus viešpatavimu jūsų gyvenimu? Būtent jų ir privalote atsikratyti. Palikite juos arba tegul tie dalykai užima jiems tinkamas vietas. Antraip už juos brangiai sumokėsite. Dėl Dievo gailestingumo raginu jūs, broliai, aukoti savo kūnus kaip gyvą, šventą, Dievui patinkančią auką, kaip dvasinį garbinimą. Ir nemėgdžiokite šio pasaulio, bet pasikeiskite atnaujindami savo mąstymą, kad galėtumėte suvokti Dievo valią, kas gera, tinkama ir tobula.